Nenušaunami siužetai. Sveiki, šiandien mes, Rasa Drazdauskienė. Sveiki. Ir aš, Ernestas Parulskis, pasidžiaugdami ilgėjančiomis dienomis, pasakęs ilgėjančiomis dienomis, prisiminiau, kad turiu draugą, kuris tobulai susitvarkė gyvenimą Lietuvoje pagal nuosavus sezonus. Pas jį tokių sezonų yra du. Kai gruodžio pabaigoje pradeda ilgėti dienos, jam prasideda vasara, o birželio pabaigoje per Jonines prasideda žiema. Ir matai, Rasa, kaip atsiranda, jis turi nuolatinę optimizmo porciją žiemomis, o vasaros pradžioje birželį. Į savo paties paskelbtą formalią žiemą nelabai kreipia dėmesio, nes juk vis tiek vasara kaip yra, taip ir yra. Ar, Rasa, nenorėtum perimti tokio šaunaus sezoniškumo? Čia toks labai optimistinis ir tikrai šaunus sezoniškumas, bet aš kažkaip pagalvojau, kad pati labai panašiai skirstau, nes viską, kas yra iki kalėdų, arba jeigu kalbam apie darbų terminus, tai dažniausiai iki naujų metų, tai tą viską reikia tiesiog išgyventi pagal mane, o paskui jau nebe tiek svarbu, nes tuoj pavasaris, o tada jau ir vasara. Nu, vasara, kaip tu teisingai sakai, tai iš viso tokie dalykai nerūpi. Bet tu dabar nori pasakyti, kad dabar, reiškia, to kalėdinių laikotarpį mes praktiškai sėdim vasaroje ir lengvai svarstom jau beveik pasibaigusių metų motyvus visokius, taip? Būtent, mums vasara prasidėjo ir ta pačia jau prasidėjusios vasaros proga perspėjų mūsų klausytojus. Šiandien per BBC rodys Mirties rojuje kalėdoms skirtą specialią seriją. Tiems dviem arba trim mūsų klausytojams, kurie nežino, kas yra Mirtis rojuje, tai yra labai ilgai jau besitęsiantis serialas, kurį BBC specialiai paleidžia žiemą, nes veiksmas ten vyksta tropinėje saloje su visais tropinės salos pliusais. Bet aišku, detektyvas ten yra pakankamai rustus. Ir net ir specialioje serijoje kalėdoms skirtoje bus visko. Serijos anonse rašoma, kad kalėdos Senmeri, tai yra salos pavadinimas, įgauna šiurpų atspalvį, kai nužudomas tikrų nusikaltimų podcasto vedėjas, medžiojantis, ieškantis dingusio vaiko. Marlonas priverstas praleisti naktį vaiduoklių namuose, o Darlin griežtai peržiūri savo gyvenimo pasirinkimus. O po atsitiktinio susitikimo oro uosto automobilių stovėjimo aikštelėje, Nevilis Parkeris pagaliau gali sulaukti meilės. Rasa, ar tu tuos vardus atsimeni, išskyrus Nevilį, alergijų kamuojam inspektorių? Čia yra kaip ir testas tau. Tai testo aš turbūt neišlaikyčiau, nes vardu aš, aišku, visiškai neatsimenu, bet užtat veikėjus atsimenu ir labai gerai atsimenu, nes jie tokie yra puikūs tipažai. Tas vyresnysis policininkas, turbūt, aš nežinau, kas jis toks, Marlonas turbūt, jisai toks gudreiva, toks truputį susmylintis moteris, mėgstantis pasipuikuoti. Jaunesnis policininkas yra sąžiningas, darbštus, geras širdis, toks paikokas. Paskui yra dar moteriškė inspektoriaus dešinioji ranka, ji yra graži su mane ir dar turi tokį specialų vaidmenį, visą laiką labai atlaidžiai žiūri į inspektoriaus alergijas ir keistybės. Ir dar yra, bent jau mūsų šeimoje mėgstamiausias personažas, tai yra policijos komisaras. Nes visų pirma, jis yra su labai labai gražia uniforma, antra, jis yra neapsakomai solidus ir trečia, jis pasirodo svarbiausiais serialo momentais ir iškart nepaprastai viską pagyvina. Va. Ir beje, o va tas tavo tokiu dramatišku balsu ištartas klausimas, ar Nevilis pagaliau sulauks meilės, jis atvirai pasakęs mus kamuoja jau kelintą ten sezoną, aštuntą ar devintą, nepriklausomai nuo to, kas tas Nevilis ir ar ten visi ankstesni inspektoriai ar kas jis toks. Ir aš bijau, kad kai tik tai jam pasiseks meilėje, tai serialas neišvengiamai turės baigtis. Tai gal tada palinkėkim jam šiek tiek pasikankinti, nes jau man dabar ausyse skamba tai žanginė serialo muzikėlė ir iškart, kaip kažkada rašė Astrida Lindgren, gyvenimo džiaugsmas pakyla daugeliu metrų, koks yra ir šito serialo paskirtis, man atrodo. Taigi, šiandien vakare junkite savo kompiuteriuose savo VPN-us, medžiokite BBC ir šitaip ruoškitės tikrai Mirties rojuje sezonui, kuris prasidės sausio 7 dieną. O šiandieninė mūsų laida tokia ir bus. Mes pasirausim stalčiuose ir aptarsim tai, ko nespėjom aptarti nuo rugsėjo pradžios ir taip toliau ir panašiai. Taip, ir čia iš karto mes einame prie dar vienos naujienos, kuri yra irgi ganėtinai šviežia. Tai yra filmas
Ištraukti peiliai, tai yra, kaip čia pasakius, franšizės Ištraukti peiliai antras filmas, Knives Out. Tiems, kuriems patiko pirmasis filmas, o tokių buvo nemažai, nes filmas tikrai susilaukė daugybės gerbėjų ir jie džiaugiasi labiausiai tuo, kad jame atgaivinama tų senųjų klasikinių detektyvų atmosfera, tai štai filmo režisierius Ryanas Johnsonas nutarė sukurti tęsinį, tai yra antrą filmą Knives Out. Ir lapkričio mėnesį jis buvo kurį laiką rodomas keliose šimtuose kino teatrų, o gruodžio 23 dieną, taigi vat prieš pat šventes, jis įkeltas į Netflixą ir ten mes jo ir ieškosime. Ir Netflixas už jį sumokėjo ir už galimą tęsinį, kaip šnekama, daugiau negu 400 milijonų dolerių. Antrasis filmas vadinasi Stiklinis svogūnas, Glass Onion. Ir Johnsonas jo scenarijų, beveik visą scenarijų, parašė prasidėjus pandemijai per karantiną. Ir vat kai mes su jumis lipom sienomis ir skundėmės, kad nieko negalim daryti, tai Johnsonas rašė scenarijų ir matyt, todėl mes ir neturim daugiau negu 400 milijonų dolerių, jisai turi. Bet šitą dar žodžiu, turėčiau, kalbant apie 400 milijonų dolerių, privalau pridėti, kad pirmasis sėkmingasis filmas, ne tas antrasis brangusis, o pirmasis buvo ypač teigiamai priimtas profesionalų dėl to, kad jisai buvo padarytas labai pigiai. Tai yra, faktiškai viskas kainavo tik tai honorarai aktoriams, ir kurie buvo žvaigždės. Ir, bet štai to taupumo režimo antroji dalis nebeatlaikė ir jau čia prasidėjo tie šimtai milijonų. Rasa, atsiprašau, nutraukiau ir atiduodu tau vėl toliau pasakojimo lazdelę. Nieko traukiai, nes apie milijonus visada labai įdomu. Žodžiu, tai va, antrame filme ir toliau Danielis Kreigas vaidina garsų detektyvą Benoit Blanką, bet dabar jau veiksmas vyksta ne kaimo name, kaip pirmojo filmo, o Graikijos saloje. Ir į tą Graikijos salą milijardierius, kurį vaidina Edvardas Nortonas, susikvietė tokia keista, ekscentriškų, senų pažįstamų kompanija. Ir nepasakė, kokiu tikslu juos kviečia. Ir paprastai, kai tokia yra pradžia, tai akivaizdu, kad kviečia tam, kad kas nors ką nors nužudytų. Ir kadangi Benoit Blankas irgi tenai yra pakviestas, tai jam suprantama netrukus tenka tirti tą žmogžudystę. Žodžiu, kaip? Ir vėl tie patys seni geri metodai. Ir primenu, pirmasis filmas labiausiai patiko žiūrovams tuo, kad jis buvo, kaip dažnai apie jį rašė, jis buvo iš tų filmų, kokių šiais laikais jau niekas nebekuria. Tai yra su gausiais dialogais ir siužetą į priekį varo būtent tie dialogai ir pokalbiai, o ne veiksmas. Ir apskritai, kaip pramoginiam filmui, buvo tiesiog protingas. Ir panašu, kad to principo Johnsonas laikysis ir toliau. Tik tai tam antram filme daugiau vadinamosius kamėjų vaidmenis atliekančių garsenybių. Ir taip pat neapsėsim ir be politinių komentarų, nes kaip atsimenam, pirmam filme jisai taip gerokai pasišaipė iš tokių turtingų, galimai Trumpą remiančių žmogžudystės įtariamųjų. Na vat štai dabar, kai papasakai apie anonsavai būsimą filmą, man šiek tiek darosi aiškiau, kodėl iš viso egzistuoja ši serija. Tai yra daroma dėl garsenybių ir ironiško politinio komentavimo. Nes šiaip to politinio komentavimo pirmame filme aš nepagavau, bet tai aiškiai yra mano paties bėda. Aš tą filmą žiūrėjau kaip tvarkingą improvizaciją Agatos Kristi kanono tema, kurioje man trūko vieno svarbiausio kanono elemento, tai yra charizmatiško detektyvo. Atsimeni, Rasa, filmo pradžioje policininkas apklausė liudininkus, o Danielio Kreigo detektyvas Benoit Blankas, privatus detektyvas, sėdi kampe ir leidžia įvairius garsus. Kol galiausiai vienas iš apklausiamųjų paklausė, o kas jis toks per vienas? Tai šis klausimas, kodėl atsirado Kreigas iš viso, ir man vis atsirasdavo. Tai žinai, o man, pavyzdžiui, žiūrint filmą, kirbėjo tokia mintis visą laiką, kad pačiam Kreigui taip nusibodo vaidinant Bondą, kasdien skustis ir vilkėti labai tvarkingus kaip nulietus kostiumus, kad čia jis tiesiog su didžiausiu malonumu murkso apšepęs, tikrai, kaip čia, literaliai apšepęs ir spinduliuoja protų, arba kaip tu tiksliai pasakai, leidžia garsus. Leidžia garsus. Žodžiu, bet juk tu irgi lauki šito filmo, ar ne? Taip, be abejo, ir
ir laukiu, ir žiūrėsiu, bet dar vėlgi norėčiau grįžti į tokį jau visiškai gryną į kalėdinį, nors ir čia kalėdinis be abejo, bet dar grinesnį literatūrinį kalėdinį farvaterį ir tavęs paklausti. Tu visuomet prieš kalėdas užeini į knygyną ir nusiperki porą kalėdinių detektyvų. Ar tą padarei ir šiemet? Kaip tu gerai mane pažįsti, Ernestai? Taip, žinoma, aš tai padariau ir šiemet. Ir kaip čia dabar, jeigu tai būtų televizijos laida, tai aš atsistočiau, aš didžiai išsitiešiu ir sakyčiau, ir aš to nesigėdiju, nors visos lentynos pilnos knygų, bet. Taip, nusipirkau porą specialiai kalėdinių tokių detektyvinių apsakymų rinkinių ir dar pagalvojau, kaip tik juos pirkdama, kad klausyk, o juk egzistuoja toks žanras, kuris vat angliškai taip ir vadinamas, Christmas Murder Mystery. Ir prie jo prisidėjo labai daug detektyvų autorių. Ir to žanro pagrindinis reikalavimas yra tas, kad žmogžudystė būtų kaip nors susijusi su kalėdinė aplinka. Pavyzdžiui, atsimeni, kaip Agatos Kristi apsakymai ir net pilnaverčiai detektyvai, pavyzdžiui, Erkiulio Puaro kalėdos, arba ten apsakymas apie kalėdinį pudingą ir taip toliau. Taip. Ir pavyzdžiui, dar yra tokia istorinių detektyvų autorė Ann Perry, apie kurią esam kažkada anksčiau kalbėję vienoje iš laidų. Tai ji turėjo tokią tradiciją apskritai prieš kalėdas išleisti tokią mažytę knygutę, apsakymą, gal ilgą apsakymą arba trumpą apysaką, kur veikia visi jos įprasti herojai, bet veiksmas vyksta kažkokiu būdu susijęs su kalėdomis. Ir panašiai elgiasi ir dabar Val McDermid, o apie serialų kalėdinės serijas, tai va, mes jau ir kalbėjom ir Mirtis rojuje, tikrai ne vienintelis buvo, atsimeni, ir tėvas Braunas ir taip toliau. Ir dabar po šitos va tokios plačios įžangos mano klausimas, ar tu galėtum sugalvoti kokį nors lietuvišką atitikmenį šito reiškinio? Neskaitant kalėdinių pramoginių laidų, į tą teritoriją gal neinam gerai. Bet ar tu įsivaizduoji kokį nors lietuvių rašytoją, kuris galėtų parašyti specialiai kalėdoms skirtą žanrinį kūrinį? Ir iš karto antras klausimas. Ir kodėl neįsivaizduoji? Tavo antras klausimas yra neteisingas, nes aš puikiai įsivaizduoju, ypač iš jaunesnių ir lengviau rašančių autorių ir visai jaunų, bet problema yra kita. Pas mus nėra platformos, kuri būtų priimta kaip kalėdinio žanrinio kūrinio, ypač detektyvo ieškojimas ir skaitimas. Nes apsakymai, sakysim, tradicinėje žiniasklaidoje yra nespausdinami, nes nelabai yra ir kur spausdinti. Internete, interneto portaluose irgi tų apsakymų publikuoti nelabai galima, nes jie turėtų būti pakankamai ilgi, o portalams tai netinka. Taigi aš manyčiau, kad jau ir atsakydamas į klausimą, kad tokio kalėdos žanro skirto kūrinio kūrinys atsirasti gali, bet jis neatsiras dėl to, kad jo nėra kur publikuoti Lietuvoje. Sutinku, priimu visiškai atsakymą, taip, iš tiesų. Tai gerai, tada grįžkime prie to, ką, taip sakant, turime kitose kultūrose. Ir čia aš gal taip išsiplėčiau dar dėl to, kad visiškai neseniai perskaičiau tą vat, iš tų nusipirktųjų specialų kalėdinį detektyvą. Aleksandros Benedikt Christmas Murder Game, kalėdinis žmogžudystės žaidimas. Žodžiu, apie kurį iš esmės daugmaž pavadinimo viskas yra aišku. Tai yra toks keistas tikrovės ir žaidimo mišinys. Beveik kaip kompiuterinis žaidimas dabar, kaip pagalvoju, atmosfera tokia. Žodžiu, į seną giminės namą susirenka būrys pusbrolių ir pusseserių. Ten juos užsninga ir kaip dažnai sninga britiškose kalėdiniuose kūriniuose, tai neįmanoma apsakyti ten tiesiog. Ir jie turi ten prabūti visą kalėdų laikotarpį, tai yra nuo kalėdų iki trijų karalių, beje primenu, kad tai ir yra tikrasis kalėdų laikotarpis ir jį ir derėtų švesti. O ir tas visas 12 dienų jie kasdien turi išspręsti po vieną šaradą, kurias jiem paliko jau mirusi buvusi namo savininkė. Ir išsprendęs šaradą gali surasti raktą, o paskui iš tų visų raktų vienas svarbiausias, kuris atrakina slaptą kambarį tame name ir tame kambaryje yra padėti namo nuosavybės dokumentai. Žodžiu, kas atspėja šaradas, randa raktą, tam atitenka visas šitas namas ir tai yra didelis namas, nes ten viešbutis ir taip toliau. A, ir dar yra tai kartu proga išsiaiškinti, kas vis dėlto nužudė ir ar nužudė visų tų pusbrolių ir pusseserių mamas ir tėvus, nes ten anksčiau būta reikalų kaip reikiant. Ir aišku, besiaiškinant, kažkas pradeda žudyti pačius žaidimo dalyvius. Toks tikrai labai keistas detektyvas, labai keistas kūrinys ir toks keistas mišinys – sentimentalios kalėdinės emocijos ir kartu kažkoks visiškai abejingas požiūris į nužudimus.
nu maždaug, ai, šitą nužudė, okei, nu tai braukiam, einam toliau. Bet iš esmės tai jisai skaitomas kaip tik dėl tų šaradų ir dėl tų mislių. O pavyzdžiui, čia vat man ir dorėsi paklausti, Ernestai, o ką tu manai apie užuojautą herojams, kurie nužudomi detektyvams? Ar tau labiau patinka detektyvai tokie kaip tikrai kompiuteriniai žaidimai? Kad tipo, na, vieno nužudė liko dar trys, žiūrėsim, kuris sekantis. Ar labiau, kai aukos aprašomi kaip žmonės? Tiesiog aš, Rasa, norėčiau pacituoti, bet jo nepasakosiu tokią anekdotą, kad net nežinau, ką pasirinkti, viskas taip skanu. Tai yra, imu viską, bet kol, kai tu pasakojai siužetą, kaip vyksta kalėdinis žmogžudystės žaidimas, kurį tu perskaitėjai Aleksandros Benedikt apsakymą, tai aš supratau, kad tai yra būtent tas apsakymas, kurio aš imčiausi su dideliu džiaugsmu, o po to jau pasimeščiau, nes aš niekaip nepagaunu tų užduočių, kurias kartais tenka lyg ir autorius siūla pačiam padėti jas vystyti ir galiausiai iš jų neišsprendžiu, susierzinu ir kai prasideda su tokia gera švente kalėdinė myslių uždavinių sprendimas, aš tą šventinę nuotaiką dingsta ir aš grįžtu prie paprastesnių patirčių, pavyzdžiui, čia yra kaip ir pasirausimas stalčiuose ir jau seniai norėjau mūsų klausytojams papasakoti apie meksikiečių detektyvinį serialą Toda Le Sangre, visas kraujas. Ir jis man nepaprastai patiko, čia yra tokia kaip ir, sakau, ir likutės, ir rekomendacija. Man meksikiečių serialas patiko dėl naujų realijų, man nežinomo, nes viskas vyksta milžiniškame mieste, visiškai kitokiame detektyvinė elgsena ir pirmas detektyvas, kuriame veiksmas vyksta šalyje, kuri ir augina ir stipriai geria kavą. Bet aišku, kava ten yra tik dėl foninio priežasčių. Siužetas prasideda, kai Meksike randama sudarkytas lavonas, į įvykio vietą atvyksta leitenantė Edita Mondragon, o šalia sukinėjusi žurnalistas Eugenio Cosasolas. Ir be abejo, mes visi puikiai suprantam, kad šitie du ir bus pagrindiniai serialo varikliai. Aš šiek tiek išsižiojau, žiūrėjau, kaip Meksikos policija lengvai dirba su pašaliniais asmenėmis. Aš suprantu, kad serialas nėra dokumentika, bet lygiai taip pat puikiai žinau, kad būtent detektyvose, ypač policiniuose, procedūriniuose, kurie stengiasi padaryti viską, kuo autentiškiau, samdo ekspertus ir panašiai. Ir taigi, epizodas, jau kalbu apie meksikietišką, kuriame žurnalistas ramiai įeina į nusikaltimo vietą, apžiūri lavoną ir net pradeda dosniai dalinti savo versijas ir už tai iš policininkų sulaukia tik lengvų pašaipų, gali būti artimas meksikietiškai realybei. Nes bet kokiu atveju mane išauklėta britų ir amerikiečių tradicijos, kur policija žurnalistus gerbia, bet nuo jų slepia viską, kas įmanoma, tas meksikietiškas policijos elgesys nustebino. Nu, žodžiu, kol aš stebėjausi, seriale aukų vis daugėjo ir, žodžiu, stipriai rekomenduoti serialo nedrįstu, bet jei atsirastų noro susipažinti su Meksikos detektyvais ir tuo pačiu dar pajusti, nes jie visuomet tą primena ir labai saugo ir rodos Meksikos atstekinę praeitį, tai Toda Le Sangre yra pats tas. Tiesą sakant, labai norėčiau detektyvą, kur būtų kas nors daugiau apie kavą, nes šiaip detektyvuose vis geria arbatą tie britai, o čia iš tikrųjų va, tai, ką tu papasakai, gali būti labai nauja ir įdomu. Na ir aišku, žurnalisto santykis su policininkais irgi labai šviežias ir gaivus. O tu čia pradėjai kalbėti apie meksikietišką serialą ir jo actekinę praeitį ir man tai visiškai netikėtai susisiejo su mūsų su tavim irgi pažiūrėta pradžia naujojo serialo pagal Luizos Penny romanus, tai yra serialas apie tris pušis. Ir ten juk irgi atsimeni pagrindinis serialo motyvas, tai yra ta vadinamoji bazinė tema, kuri eina per visas serijas ir reiškia, kuri svarbesnė už kiekvieną iš atskirų nusikaltimų, tai yra būtent filmo herojų santykis su praeitimi, kitaip sakant, dabartinės modernios Kanados santykis su vietinėmis tautomis. Aš net nežinau, kaip lietuviškai tiksliai pasakyti Indigenous Nations, nes aš pasižiūrėjau ir duomenų bazėje, ir pasižiūrėjau žodinę, ir tai verčiama keistu žodžiu šiabuvių bendruomenės, kas man truputėlį nelabai patinka, nes žodis čiabuviai man veikiau yra toks
suterštas ankstesnio niekinamo vartojimo, kur buvo sakoma čiabuvis, nu kaip koks nors, nežinau. Įsivaizduokime dabar jį. Ar tau teko girdėti kokį tinkamesnį lietuvišką terminą, gal pavyzdžiui, pavadinti šitoms tautoms? Na, taip, girdėjau, aš kelis kartus skaičiau, kad jie ir įvairių kitų tautų čiabuviai lietuviškai vadinami vietiniais gyventojais. Ar čia irgi netikslus pavadinimas? Nu, matai, vietiniai gyventojai, ką aš žinau, vietiniai gyventojai tai yra ir tie prancūzai, ir anglai Kvebeko provincijoje, bet čia mes kalbame apie tai, ką anksčiau vadindavome indėnais, taip sakant, Amerikos ar Kanados indėnais. Tai yra tie, tos, reiškia, gyventojų bendruomenės, kurios gyveno prieš ateinant kolonizatoriams ir su kuriomis kolonizatoriai elgėsi, kolonistai elgėsi, na, taip kaip įprasto kolonistams. Ir štai šitame seriale Trys pušys eina, va, tasai pagrindinis motyvas, kad vis dėlto šita atseit norima užmiršti ir kartais norėta palaidoti praeitis, netokia jau ir negyva ir kad ji visiškai išlenda į paviršių. Tuo serialas šiek tiek skiriasi nuo romanų, bet man tai ir visai patinka šitas temos išryškinimas. Ką tu dar, pavyzdžiui, galėtum apie šitą serialą pasakyti? Sutinku su tavo sudėtais akcentais, ir bet dar aišku ir pridedu savo, nes man, žiūrint Tris pušis, nebuvo sinergijos su romanais, nes žiūrėti serialą man buvo daug įdomiau nei skaityti Louise Penny knygas. Man labai patiko įvairios tokios detalės. Pavyzdžiui, Armano Gamašo pagrindinio herojaus ir inspektoriaus sapnai. Tai yra tiesiog jėga, gatavi, nepaprastai trumpi siaubo filmai. Aš siaubo filmus žiūrėti bijau, o kai pamatau tokius greituosius pagazinimus, man visą tai patiko. Antra pozicija, kuri man buvo irgi labai aiški, ir tiesą sakant, jie atsirado jau ir romanuose, tai yra nepaprastai blogas menas. Antroje, trečioje ir ketvirtoje serijoje dalyvauna toks paminklas su plunksnomis, kurį kaimelyje Trys pušys norėjo pastatyti tos antros bylos auka. Ir tikrai galima už tokį paminklą su trim plunksnoms nužudyti. Aš jį rašyčiau, bet tai nereiškia, kad jie ir dėl to paminklo ir nužudė filme. Aš jį rašyčiau detektyvus vieną siužetą, tikrai skirčiau žmogžudystei padarytai kerštaujant už bjauraus viešo meno viešoje vietoje atsiradimą. Ir o dar jeigu žengt žingsnį į neleistiną jau teritoriją, jei aš pats būčiau estetinis žudikas, tai tikrai būčiau serijinis žudikų, nes vien Lietuvoje lengvai rašiau gal 20 aukų. Nors tiesą sakant, rasa mažiau, nes daugelis tų aukų būtų pastatę jau po kelis paminklus, taip kad jų šiek tiek sumažėtų. Taip pat dar dariau tyrimą, kodėl Trys pušys yra toks fainas kaimas, o mūsų kaimai ne. Ir lyginau miestelį, kuriame vyko filmavimas, su mūsų gražiaisiais kaimais Beržorų, Dubingiais, Merkine, žiūrėjau viską per Street View ir atradau daug skirtumų, bet vienas iš jų yra kardinalus. Tai yra, kažkokiu tai būdu mes jau sugebėjom susirinkti savo šiukšles, bet tuo pačiu išmokę susirinkti šiukšles, mes išmokom rodyti šiukšlių surinkimo įrangą pačiose geriausiose vietose. Tai yra, jeigu yra pastatomos tos įkasti konteineriai, kurie patys savaime kaip ir neblogai atrodo, tai tuose mūsų gražiuosiuose kaimeliuose jie bus įkasti aikštėje priešais bažnyčią, ne kitur. Ir tai tikrai, lyginant su Trijų pušų kaimu, tai yra žudanti patirtis, kurios aš tiesiog, nu, tiesiog tai yra liūdna labai. O tu žinai, tiesą sakant, aš apie šiukšlių šitą konteinerių motyvą nepagalvojau, bet aš pagalvojau apie truputį kitą dalyką, kai po kurio laiko gyvenimo Europoje, dabar atsiprašau, aš gali mano šitie pokalbiai nuskambėti labai snobiškai, aš labai atsiprašau iš karto, bet skirtumas krito į akis toksai, kad važiuojant per Lietuvą ir žiūrinėjant į kaimus, pirmiausia krinta į akis tai, kad kaimas kaip toks, jis neturi viešųjų erdvių visiškai. Tai yra, stovi trobos ir stovi namai, netgi yra labai gražūs namai, bet jie stovi atskirai. Vienas namas, kitas namas, trečias namas ir taip toliau. Ir kažkaip sunku įsivaizduoti, ką veikto kaimo gyventojai, kada būna žiema, ruduo, ankstyvas pavasaris, kad
kur tie keliukai ar šaligatviai ar kažkas, kuriais jie eina vieni pas kitus, ar pagaliau net į kažkokią bendrą erdvę ar kažkokią tokią vietą. Tai va, man dar šitas krito į akis skirtumas, nes pavyzdžiui, Trijose pušyse, kaip pastebėjai, kaimo gyventojai nuolatos renkasi kažkokiose, tai knyginė, tai bistro, tai dar kažkur, tai aikštėje, tai kerlingą žaidžia, tai dar kažką, bet yra tos viešosios erdvės ir bendras kaimo gyvenimas. Taip, tai yra, šiaip manau, kad ir mūsų miesteliuose tas viešasis gyvenimas vyksta ir, pavyzdžiui, Merkinėje tas viešasis gyvenimas yra neįtikėtinai stiprus ir vietų, kur susitikti vietinę bendruomenę gali. Merkinėje yra turbūt trys restoranai, kelios sendaikčių parduotuvės. Tai yra, Merkinė faktiškai labiausiai atitiktų trijų pušų tokią kategoriją gražumo ir veiklumo ir to. Bet su konteineriais, šiukšlių konteineriais ir ten yra problemų. Ir kitas dalykas, kad tokių merkinių yra nedaug, o tokių trijų pušų Kanadoje yra pakankamai daug. Bet tikėkime, kad Merkinė nepaseks trijų pušų pavyzdžių ir ten neprasidės masinės žmogžudystės, nors kita vertus, jeigu atsirastų koks nors rašytojas, kuris paimtų konkrečią aplinką ir pradėtų rašyti apie ją, tai aš manau, kad irgi visiškai išpopuliarėtų ir būtų labai įdomu. Bet tai tiek to, dabar mes apie tai jau kaip ir baigėme. Tai žodžiu, serialas, kurio keturios serijos buvo parodytos, iš viso tų serijų turėtų būti 10, taip kad irgi labai geras šventinis pasižiūrėjimas ir labai rekomenduojam, tiesą sakant, nepaisant blogo meno ir susimąstymą apie šiukšlių konteinerius. Tiesą sakant, va dar atsimenu, kad vienoje iš ankstesnių laidų, kai mes kalbėjome apie Luizos Penį jau knygas detektyvus, aš labai pasididžiavau, kad nenusipirkau to paskutiniojo detektyvo Keistybių pasaulis kietais viršeliais, kurio tu kaip tik ir susidomėjai, bet kalėdinė knyginų karštligė mane įveikė ir užėjusi į knyginą nusipirkau aš vis dėlto ir ją, ir tai jums turbūt pasako viską, ką norėjote žinoti apie detektyvų mėgėjo gebėjimą racionalizuoti savo išlaidas ir apie ryštą nesileisti nunešamai bangos. Bet kita vertus kalėdos, o trečia vertus apie šitą knygą mes turbūt ir pakalbėsime, nes tu kaip ir minėjai apie meno kūrinį, kuris jo minimas, irgi turėsi ką pasakyti. Ir aišku, pakalbėsim, bet pakalbėsim jau kitoje laidoje arba kitose laidose, nes šiandien, ką su Rasa norėjome aptarti, tą ir padarėme, todėl atsisveikiname. Viso gero. Iki kito pirmadienio. Jei užsinorėsit šią laidą paklausyti dar kartą, ar išgirsti jau buvusias, tai reikia susirasti nenušaunamus siužetus LRT radiotekoje.